Hey, what's up, you guys? Yes. Sveikos merginos ir nemerginos ir vyrai, kaip sakant, griebkit už savo puodų, gaminsime sriubą. Tokia kaip ir beveik vasariška, jinai šilta valgoma dažniausiai. Nebent patinka snargliai, tada galim šaltą valgyti. Tai va, gaminsime saldžią sriubą. Aš šitaip apsirengiau vien dėl to, kad čia yra ne mokyklinukas įvaizdis, o čia moksliniai tyrimai vyks, nu ne moksliniai tyrimai, čia labiau laboratorija, nes tai, ką gaminsiu, aš neturiu nieko susisvėjus, matot, turiu stalą baltą, rūdą ir puodą. Ir mes jį dėsim viską, ką pasidarysim. Šią sriubą aš gaminu tik tai vasarą ir jinai yra tokia vaisinė, kam patinka tas su manim griebėt puodus vyną. Rankinuką. Taigi, mano ingredientas pagrindinis yra, vos nepasakiau, bananai, bet turiu ir bananų, bet bananai netinka. Rabarbarai. Kaip blančiakai kokie. Ir dar, kalbant biškį apie akinius, nes aš juos jaučiu ant savo veido. Aš labai visą laiką vaikystėje norėjau akinių dėl to, kad pažiūrėkit, kur randas. Ir ne visi mato randą. Vaikystėje labai daug kas eidavo pas mane. Nu, ta prasme, aš kviesdavau vaikus pas save, nes aš prie darželio gyvenu ir mes būdavom darželį ir aš šaudavau rabarbarus iš savo daržo. Visiem vaikam, ta prasme, vyksta darželio dalykai, tenai ta valanda, kai gali, nu kaip kalėjime, ta valanda, kai išleidžia pasibūti kieme. Tai kol būdavom kieme, aš tipo, nori rabarbą nusivedu. Rimtai kaip kalėjime. Atrodo kaip aš kokia dealerė ar barbara buvau, bet čia rimtai. Ta prasme, aš kviesdavau prie savo tvoros vaikus, tipo, ir duodavau rabarbarų. Aš draugės taip prisiviliodavau pas save, tai, nu, nes žinai, kai jį nesusitikti su drauge, tu tingiai, tai tiesiog kvieti pas save. Ir aš pasakydavau, tipo, mano mama daro, oi, kaip senas kupas, mano mama daro saldžią sriubą, ką tu? Tai ateidavo. O dabar aš abejoju, kad kažką prisikvieščiau. Pati, kai darau, nu ką žinau, gaunas maninai, dėl to ir darau. Bet čia toks eksperimentinis dalykas, tai aš nežinau. Vos nedėdė kaip nori, ką nori, bet... Negaliu, aš būsiu ir prieš pradedant visą tą gaminimą. Čia reikia būtinai nulupti. Kaip matot, ką aš jau darau. Prieš pradedant visą tą gavinimą, tiksliau valgymą, man atrodo, aš būsiu jau atsigėrus savo seilių. Žinau, kad čia toks TMI, bet eina savo man taip. Seilės kaupės, kad negaliu. Po to jau, kai jau buvau didesnė, vis tiek kviesdavau draugus prie savo kiemą, sakau, duosiu rabarbarų. Aš dar dabar visiems dalinu, kai grįžtų į Panevėžį. Tai va, ką aš turiu pasakyti? Ai, duodavau vis tiek rabarbarų, tik į kiemą cukraus išnešdavau, žodžiu. Aš dar radau savo spintelėje spanguolių, tai aš spanguolių dar dėsiu. O šiaip tai galima dėti ką tik tai norit, obaliai, braškės. Aš darysiu su makaronais, tai yra, kas daro su ryžiai šitą dalyką, tenai deda kokių razinų, džiovintų visokių dalykų, o aš kažkaip šviežius dalykus mano mama man parodė daryti taip, tai man taip skanu. Tai va, yra kas su ryžiais dar, yra kas su mėsos, su tešlos gabalais daro. Ta su tešlos gabalais tu visai norėčiau paragauti. Ir dar norėjau pasakyti, kad dabar Instagram'e yra tas Instagram TV, Insta TV, IG TV, žodžiu, supratot, ką aš turiu omeny, ir aš galvoju, man visai gal ir patiko ta idėja tenai, kad ten saka, ilgesni filmukai ir panašiai. Tai va, aš žadu tenai dėti dalykų, kurių čia nededu, tokių trumpų, kaip ir mažų skečių gal, aš net nežinau. Testuosiu, kas man patinka, kas jums patinka. Tai va, feel free to follow, išversiu. Jauskitės laisvai pasiekti. Šiaip labai kerta per ausis, kai kiti lietuviai šneka angliškai tokius anglicizmus įteda į savo kalbą. Nu, žiauriai erzina.
Bet taip smagu šnekėti pusiau angliškai, pusiau lietuviškai, kai žiūri maždaug, nu aš maždaug 97% YouTube'es, ką žiūriu, tai yra anglų kalba. Ir jie visi taip, žinai, angliškai šneka ir tie visi angliški pasakymai man taip limpa, tai sorry. Nors aš mažai žodžių pasakau angliškai, tokių random atsitiktinių, vis tiek yra kas nesupranta ir gal reiktų gal subtitrus užmės. Nes man kaip nervuoja, kai tarkim mama pasako, ne, šiaip pat mama neretai taip daro, bet būna žmonės pasako kažkokį rusišką pasakymą ir taip, nu, oi, taip gerai turėjo nuskambėti, oi, čia kaip fainai pasakė ir aš taip nu, nevelnio nesupratau, nes aš rusiškai nešneku. Ir prašau išversti, ir žmogus sako, rusiškai geriau skamba. Tai kas iš to, kad rusiškai geriau skamba, jeigu aš visiškai nesuprantu. Tai va, aš tą patį apie anglų kalbą pagalvau, kad žmonės kai kurie nesupranta, ką aš vapalioju angliškai. Bet kai rusiškai vapalioja žmonės, tai girl, mergaitė. Paskutį nurinksiu. Ir ką aš dar noriu pasakyti, ar jums patinka iš vis tokie video, kur aš gaminu kažką, nes man patinka, nes tai yra praktiškai vienintelis laikas, kartai, vienintelis metas, kai aš normaliai pavalgau. Ypač pyragai, noriu. Tai va, jeigu aš jau apsiemu kažką, ta prasme, daryti tokio rimtesnio kaip piragą kiek, tai man reikia jamšinti. Nors, žymiai, tada ilgiau viskas užtrunka. Gal turit kokių receptų, kurias norėtumėt, kad aš išbandyčiau, arba kur žiauriai geri ir kur, tipo, reikia dalinti su tauta ir kad gamintume visi. Taip, seilės kaupės. Norėjau parašyti, kad arbatas man padarytų, bet man atrodo, aš būsiu atsigėrus savo. Žiauriai norėjau to pačiu kompotą pasidaryti šitų rabarbarų, nes aš dar tiek pat turiu šalituvę jų. Ir sako, tipo, Rokas, kad negers. Ir taip nuolatos, aš noriu kažką gaminti ir būnu viena valgytoja, tai ir negaminu, nes aš man kad prisiruošti. Geriausia motivacija gaminti kažką, tai kai sužinau, kad svečiuotės. Bet dažniausiai būna taip, kad pasako, kad ateisiu, tada neteina. Tada apsidžiaugiu ir tada nuliūstu. Bus gerai. Dabar susipjaustom kubeliais. Tas kažkoks išlinkis. Atskirai pjausim, kad jau toks ponas išlinkelis. Tiksliai reikėjo sriubą užvirti vandenį su makaronais. Tai aš toj baigiu pjausit ir užvirsime. Gerai? Jūs galėsit iš karto užsivirti. Turėkite omeny, kad kai jau pradedat gaminti, reikia vandenį užsivirti, nes kol žinot, tie makaronai išverda. Gerai, išmetam šiukšlytės ir einam virti vandenytės. Gaminame toliau ir dedame vandenuką. Reikia jungti tuo pačiu ir kad iš tikrųjų jisai virtų. Ir tagi mama man sakė, kad reikia dėti cukraus tiek, kad įpilsiu. Aš dabar gal dar nepilsiu, nežinau, gal tikriausiai įpilsiu. Aš pasimetus. Įpilti reikia tiek cukraus, kad paragavus vandenį jis būtų saldus. Na, aš dar vos cukriuko, nes nežinau, tiesiog, va, super. Ir taip pat dedame, nu, ta prasme, viską, ką turim, tą dedam, tai aš spanguolės dedu. Tuo pačiu dabar pasidarysiu skysti tokį, kuris atrodo kaip pienas. Manau, gal ir kitos firmos, kitas tinka krakmalas, bet kurusų man asmeniškai netiko, tai aš rekomenduoju naudoti bulių, jeigu jūs darysit šitą dalyką. Įsiberiam kažkiek tai.
Aš nemanau, kad svarbu, kiek jo čia bus įberta, nes prisipilam jo tada vandenį, vandeniu užpilam. Negali būti karštas vanduo, nes iš karto darysis tokie gabalai guminiai. Tai vanduo, aš naudosiu virintą, bet šaltą. Žiūrėsiu, kiek man jo reikės, kiek, kad sriuba pasidarytų tokios konsistencijos, kaip aš noriu. Mūsų šitas dalykas beveik išvirės. Tai aš manau, jau pradėsiu pilti, ką tik išsimaišiau. Tikiuosi, krakmolo nepritrūksiu. Gal dar įsipilti? Gal dar įsipilsiu. Maišau ir pilu po biškį. Biškį įpilą, maišom toliau, maišom. Svarbiausia maišyti, nes gali susidaryti kleckų. Dar pilu. Cukraus trūksta. Reik cukraus dėti. Atneš cukrų. Nu va, aš atėjau į balkoną, nes čia man romantika yra. Ir va, sirbytė. Sakykit, eikit pas mane iš eilės, sėdėsim. Jinai biškiai karšta, tai nežinau, kada aš ją ragausiu. Oh, yes, yes, yes. Net nežinau, kokia čia ragauti, jinai tikrai yra karšto temperamento. Aš žinau, kad jinai skani, bet aš noriu paragauti dėl jūsų. Kad nenusinuodytumėt, jeigu darysit pagal mano receptą. Nu, rabarbarus gal galėjau anksčiau dėti. Ta prasme, iš karto, nes jie dabar biškį vos rūkštoki. Nebent kažkas mėgsta rūkštumą.